Sveiki, čia LTU Games Team ir mes jau tęsėm GTA 3 misijas. Tai va, vykdom toliau. Ne, jau pradam vykdyti. Kenji, Kasino tikriausiai jo misijas. Tai va, vykdom pirmąją misiją. Kambubu Stout. My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a guy Jin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point. Nusilinkit, jisai. Gerai, dabar mums reikia... pavogti kopų mašiną. Tipo, policininkų mašiną. Pažiūrim, aplinkui nieko nėra. Dar biškį pažiūrim. Gerai. O dabar mums reikės tikrai paieškoti. Tiek to. Gal pakeliui rasiu, gal ne pakeliui, bet žinau vieną gerą vietą. Okei, čia atvažiavom prie policijos departamento. Ten jo departamentas tikriausiai. LCPD, jo. Liberty City Police Department. Gerai, tikriausiai neatrakinta. O, tai labai gerai. Ricard, Dakar with the bomb. Gerai. Ai, jo, jo, rimtai, reikia dar nuvežti bombą užtaisyti. Bambioškė. Be bambioškės nieko neišeis. Gerai. Ir mums reikės išlaisinti kalinį. Vo, gerai. Ačiū penis priejus, jo, čia kur tvarko, čia bambioška seitbol. Tik čia jau slaptai įsikūrusi. Visų yra slaptai įsikūrusius tos. Ten, kur bombioškis deda. Paseit bolas. Irgi ten rodo, kad geriai patobulinimai mašti. Iš tikrųjų ten bombas. Ir čia gerai, gan gerai. What the fuck? Netyčia. Eik tu šikti. Netyčia priliečiu savo laptop. Su plaštaką savo kompiuterio. Šūdą tokį. Ir man užtaisė bombą. Biškį patraukti. Eik savo. Gerai. Varkės greit vėl surasti. Štai va, tęsim. Gerai, va, jau įsidėjom bambiošką. Ir važiuojam jau be prikolų pas į policijos departamentą. Gerai, mums reikia po biškį važiuoti, nes dar policija mane atpažįsta. Tikrai važiuoju tiesi, tikriausiai neprigaus. Gerai. Einam į Kambodžą. Čia kaip per misiją Kambubu Stout. Kambodža. Čia kaip skambali kažkas iš Kambodžos. Čia atkeliavo ir pasodinu. Čia girdisi mušimo garsai. Girdit, pasigarsinkit.
Bėgam, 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 bėgam. Ar jis su manim žaidžia? Ar tas kenčys su manim žaidžia? Bet man atrodo, kad čia tas pats žmogus iš Kucino. Jūs įsižiūrėkit. Gerai. Važiuojam Safeway. O ne. Kaip aš bijau. Tik dvi žvaigždutės. Tik trys žvaigždutės, Boris. Jo, nejuokinkit tikriausiai. Nejuokinkit, tik trys žvaigždutės. Nu jo, čia jie pavaro. Pabėgsiu kaip šūda. Eik tu savo. Dabar kaip matot, policijos mašinas sutvarkys, aš parodysiu gerą idėją, kaip lengviau atsikratyti nepakeitus mašinos. Žinot, gali būti kartais, ar tasai mirs, ar kažkas kitas mirs. Tai va, paimam tą žvaigždutę ir nuo vienos žvaigždutės pabėgsim kaip nuo šūdo kokio. Nu kaip nuo storo esolo. Štai va, toj dingš žvaigždutės ir važiuojam pakeliui pas Kendžį. Čia greit atsikratysim. Va, Yakuza Jojo. Vežim, į Yakuza Jojo kažkokį. Yakuza Jojo dojo kažkokį tai. Kažkokia tai virtuvė, ką aš žinau. Su Yakuza susijusi. Ai, pastrigo biški. Gerai. O, ne. Stringa tai pastringa man. Opa. Bet misiją vis tiek įvykdau. Atvežim tą Jojo, Jaku, Jojo, čia Yakuza rašė. Jaku, Hayaku. Gerai. Tai reiškia, kad misija įvykdyta. Su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtumėm, kad jumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki. O ne, o ne.